Labas rytas visiems. Ką? Palapinės kamufliažas suveikė. Tenais ant kalno žmonės bėgioja, o šenais miegu. Dviratį tenais paslėpiau truputį už krūmų. Tai ką nusprendžiau šiandien? Ir manau rytoj tikrai, kad reik biškį palsėti. Laisvadienis, geras oras, Sarsbrukeno miškas ir pagalvojau, ko čia dabar dviratis sutvarkytas, judu gerai, pagal savo maršrutą, pagal savo laiką, kaip už viską susiderinęs, tai galiu tikrai pasiimti laisvadienio. Ir jau, šią naktį išmiegojau šitam kamufliaže, neblogai. Tai dabar turiu viską kupriniai, ko man reikia. Kompas, elektronika. Eisiu, manau, į miesto centrą, kokią kavinę, susimontuosiu savo darbus. Po to žiūrėsim, ką čia dar galima nuveikti. Tai išmirinėjau daug miesto, daug apėjau ir žinoma pagrindinis tikslas, ką pradžiai norėjau padaryti, tai susirasti kempingą, kur gaučiau dušą. Tadam, pavyko gauti. Tiesą sakant, Sarsbrukene yra tik tais du tokie kaip pagrindiniai kempingai. Ir vakar aš bandžiau ieškoti prieš Sarsbrukeną ir radau vieną kempingą, bet visiškai uždarytą, nedirbantį. Ir pagalvojau iš šitų dviejų, kurį rinkausi, tai tokio kaip pusiau nenufilmavau, nes labai ieškojau ir labai buvau intensyviai, nes viską pėstute dariau, tai privaikščiau. Ir pavyko rasti ir truputį drabužį apsiploviau. Tai dar truputį vaikštinėjau, čia reikės gal eit kažkur pavalgyti, nes turbūt jau kokią, dabar galvoju, kiek aš laiko nesimaudžiau. Kur aš paskutinį kartą maudžiausi? Ai, žinau kur. Paryžiai. Paryžiai maudžiausi, bet dar net savaitės nepraėjo. Ir su dronu skraidžiau. Vaikinukas priejo tiesiog, sako, gal čia parodė droną, papasakos, kaip čia kas. Tai žodžiu, dar pašnekėjom. Visai šiaip kai kurie malonus tie vokiečiai, bet ypač jaunimas. Senimas dar tokie labai konservatyvus ir labai nacionalistai. Gerai, užtikau protesto aktą kažkokį. Eina žmonių grupėje. Čia policijos pilna. Kažkas vyksta. Eitynės su žvakutėm. Tai ten, kaip suprantu, taikų žmonės. O čia yra ir piktesnių tokių. What the? Pabandom priartinti, kas čia per skelbimo lenta. Jo. Ačiū kamero, kad fokusuoji.
daug policijos. Ir dar daugiau neaiškių žmonių. Tai suradau vieną vokietę, kuri šnekėjo angliškai, nes vokiečiai arba nemoka, arba iš principo nešneka angliškai. Tai paklausiu, kame čia per eitynės. Sakė prieš abortą, kad šitie žmonės, kurie dabar praėjo visą tas būrys, su žvakutėm jie yra prieš abortą, nes tai yra kaip, nežinau, nacizmas, žudimas ir, nu... Sakau, okei, supratau, dėkui už informaciją. Tai va, viso eitynės, visa policija, kad palaikytų tvarką prieš abortą. O aš dabar lėkiu į kavinukę. Tai užsikau į piceriją, realiai labai tuštoka, tai kaip tik man, nes norėjau pašnekėti ne tik apie tai, ką pamačiau čionais, bet ir truputį apie savo maršrutą, bet iki to užsisakiau tomatų sriubą, ką neatsimenu tiesą sakant, kada valgiau sriubą ir arbatėlės. Viskas, suvalgiau. Antras patiekalas, čia nais kaip atrodo lazanija, bet makaronai, spagečiai. Šis 7 eurai, žodžiu, kaina gera, nice. Niam, skanumėlis. Tai iš dalies, kodėl dabar sustojau palsėti, nes aš dabar esu realiai, tai čia Lenkija, čia Vokietija, čia Liuksemburgas, kuris pasiekiau už vakar, šiandien yra Hamburgas. Tai matot, šita visa dalis tokia, pusė Vokietijos atkarpos, per kurią važiuosiu, realiai bus, nu, tokie kalniukai, ir tie kalniukai tokie, nu, kaip, ką aš žinau, sakyčiau, Švedijos, bet truputį aukštesni. Tai bus tokių sukilimų, bet nieko ypatingo. Tai todėl ir pagalvau, kad visai apsimokėtų čia nais prieš tą tokį paskutinį sukilimą truputį staptelti ir palisėti. Ir tada, kai pasieksiu Hamburgą, kuris yra štai čia nais, tada nuo jo pradėsiu važiuoti į senąjį savo maršrutą. O kas dar nesinai mane pradėjo sekti ir daug kas klausinėjo, koks apskritai yra mano maršrutas, tai jisai yra būtent štai va toksai. Aš pradėjau iš Kauno, pravažiavau Lietuvą, Latviją, Estiją, Suomiją, Norvegiją. Norvegiją užtrukau 3 mėnesius, nes matot, kokia yra pakrantė, sudėtinga, kalvota ir norėjau po daugiau jos ištyrinėti, tai todėl man ilgai taip ir užtruko. Aš Norvegijos teritorijai pravažiavau 6000 km ir man tai kainavo, ne kainavo, tai užtruko 3 mėnesius, o kainavo maždaug apie 2000 eurų. Ir tada pravažiavau Švedijos pakrantę, Daniją ir šitas visas ratukas, va, kur dabar matote, nuo Hamburgo, eina per Olandiją, Vokietiją, Olandiją, Belgiją, Prancūziją, Angliją, vėl Prancūzija ir Liuksemburgas ir vėl Vokietija. Tai yra tas maršrutas, kurį jūs užbombinote savo prisidėjimu finansiškai prie mano kelionės. Tai jūs nubalsavote, kad šitą atkarpą aš turėčiau pravažiuoti. Tai šiuo metu aš esu būtent štai čia Sarsbrukene. Ir dabar liko tokia kaip ir paskutinė atkarpa, galima sakyti sudėtingiausia, net nežinau, kas liečia sukilimus, tai taip, sudėtingiausia. Tai čia bus kokie maždaug 500-400 km ir tada nuo Hamburgo, pasieksiu Hamburgą ir užsibaigs tas jūsų užbomintas maršrutas ir iššoksiu į savo senąjį maršrutą, kurį susidariau prieš vasarą. Tai va, taip jisai atrodo. Šiandien Hamburgas, tada nuo jo šausiu tiesiai iki Berlyno. Berlyne, manau, užtruksiu 2-3 dienas. Palisėsiu, taip pat apžiūrėsiu daug muziejų ir tada paskutinė atkarpa. Tai palei Lenkijos pakrantę.
kad būtų ir vaizdingiau, ir šilčiau, nes visgi tai bus gruodis. Ir Lietuva, Kaunas. Tai toks tas mano maršrutas. Aš dabar esu nuvažiavęs bendroje sumoje 11 300 km. Ir daug kas klausė, kur apskritai buvo sunku, kur buvo gražiausia. Na tai žinoma, šalis kaip pati, tai Norvegija buvo gražiausia, su visais fjordais, kalnais, ledynais, salomis. Nu viskuom, viskuom tikrai Norvegija turbūt labiausiai sužavėjo savo gamta. Žinoma, tai buvo ir sudėtingiausia. Kad taip labai išskirt sudėtingumą, tai net sunku čia įvardinti taip trumpai per vieną vlogą. Bet buvo gan nelengva Norvegijos šiaurėje, nes buvo ir labai vėjuota, ir šalta. Tada truputį buvo toks atokvėpis, Lofotenai, tai buvo velniškai gražu. Lofotenai turbūt, sakyčiau, buvo gražiausia vietovė Norvegijoje. Ir, na, apskritai, ta visa pakrantė stulbinanti. Po to tapo po Norvegijos Švedija tokia lygesnė, laukai, Danija dar daugiau laukų. Na ir, principe, kraštovaizdžiai gražus baigėsi, prasidėjo visokie miestai, senamiesčiai, visi viduramžių palikimai ir panašiai, istorinės vietovės labiau. Tai ką man ir teko pravažiuoti. Amsterdamas, Haga, Londonas, Pamakos paplūdimys, Dunkirkas, Paryžius, Liuksemburgas. Tai gražus miestai, turintis daug savo istorijos, daug karo palikimo. Ir turbūt, kas labiausiai mane gal, kas man pačiam taip įdomu, juokinga ir taip. Kartais iš savęs pasijūkiu, kad atrodo pradėjai keliauti birželio pirmąją iš Lietuvos, kai kepino saulė, važiavai birželį per Suomiją, kai uodai zvimbė, tai visa segė siurbė, po to Norvegijoje, kai buvo šalta ir dabar Norvegija buvo, ta prasme, visą vasarą praleista ir šiaurėje buvo šalčiau net kartais negu dabar yra man Europoje, todėl daug kas klausia, ar tau nešalta dabar šiuo metu, tai aš sakau, kad Norvegijos šiaurėje iš dalies buvo dar šaltesnė temperatūra. O šitą visi žali pažymėti vėlyvėlį šito žalios, tai daugiausiai yra mano miegojimo vietos. Tai jų yra labai labai daug. Mano kompiuteris kartais jų nerodo. Tai iš dalies turbūt, ne turbūt, bet būsiu prakeliavęs 3 metų laikus. Tai va, ko tik nebūsiu matęs savo kelionėje, tai pavasario. Pavasario nebūsiu matęs. Ir bendroji sumoj, mano maršrutas būtent taip atrodys gruodžio, tarp gruodžio 15 ir gruodžio 20 pabaigsiu aš kelionę. Na ir kad vlogas nebūtų toks labai nuobodus apie mano maršrutą, tai pagalvojau truputį pašnekėsiu apie savo mylimą droną. Tai Mavic Air nusipirkau prieš 1,5 metų, prieš skrendant į Bali. Ir nusprendžiau būtinai jį gabentis taip pat ir šitą kelionę, kur, manau, labai labai praskaidrino mano vlogus, tai būtent drono kadrai. Ir ypatingai Skandinavijai. Bet turėčiau pasakyti, kad labai gražių kadrų pavyko pagauti ir Latvijos, Estijos paplūdimiuose. Tikrai pavyko gerų kadrų išgaudyti. Su šito dronu daug praskraidžiau valandų. Ir kas man labiausiai patinka, jo tai realiai kokybė ir kompaktiškumas, nes dydis iš pakavos yra būtent štai toksai. Ir gal kokių aš va problemų turėjau su dronu ir iki pat dabar turiu, tai yra gimbalas. Gimbalas tai yra kamera ir jinai visą laiką stabilizuoja. Tai
Bet tame bėda, kad kartais, kai skrendi ir žiūri horizontą, gali pamatyti, kad horizontas yra kreivai. Ir aš nežinau dėl ko, gal dėl to, kad man šitas dronas buvo porą kartų kritęs, bet ne šitos kelionės metu, o prieš tai. Ir gal truputį kamerą kažkaip susimušus, bandžiau ir kalibruoti ir panašiai, bet kartais tiesiog, kai skrendi horizontą, matai, kad horizontas yra kreivas, tai tada yra funkcija mechaniškai per pultelį valdymą nustatyti horizontą. Tai tas truputį užtrunka ir truputį nervina, bet nėra kitos galimybės. Daug kas klausia, kiek aš galiu su juo pakilti į orą, kiek galiu nuskristi į tolį. Tai paprastas atsakymas, jeigu būna geros oro sąlygos, tai ką reiškia, kad yra labai mažas vėjas arba beveik nėra vėjo, tai aš su juo galiu pakilti 200-300 metrų į aukštį ir nuskristi iki 1,5 kilometro. Turbūt 1,5 kilometro būtų maksimali riba. O pats drono pultas tai atrodo būtent štai taip. Taip pat labai kompaktiškas, kas man patinka, kad valdymo rankenėlės pas joystickas susipakuoja labai patogiai. Taip pat kaip, nežinau, seną turbūt telefoną dydžio. Vieną pirmųjų telefonų, toks padydis turbūt. Įsiskleidžia taip ir čionais yra laikikliai pultelio rankenėlių. Jie gražiai įsisuka ir labai viskas kompaktiška. Ir žinoma antenos, kurios dažniausiai būna 45 laipsnių kampu, kad būtų geriausias ryšys tarp pulto ir drono. O į pultą įsistato paprastai telefonas, dažniausiai aš įstatau be dėkliuko, nes tada gerai įsispraudžia ir viskas yra palaikoma Wi-Fi'aus ryšiu. Tai pulto baterija laiko 2,5 valandos skraidimą, o pats dronas viena baterija, kurių aš turiu, tiesą sakant, 3, gali išskraidyti apie 17, apie 18 minučių. Bet tai, žinoma, irgi labai priklauso nuo oro sąlygų. Viena šita baterija kainuoja 90 eurų plus minus. Tai, nu, brangus dalykas, bet labai praverčia, ypač tokioje kelionėje, kai negali dažnai ir visur pasikrauti jos. Pats dronas taip pat turi sensorius apačioje, turi nugarėlėje ir turi priekyje. Tai galima, žinoma, tos sensorius išjungti, bet galima ir palikti, todėl skrendant kažkur į medį, nežinau, į krūmus, dronas sustoja ir tiesiog nebeskrenda. Tai toksai kaip saugiklis, kuris kartais tikrai labai praverčia. Kur nėra sensorių, tai yra ant viršaus nėra ir ant šonų nėra. Todėl vieną kartą skrendant tiesiog šonų trenkiausi medį. Bet nu kažkaip nieko neatsitiko, ačiū Dievui. Na ir žinoma, kompaktiškumas. Mavic Air'as iki šiol dabar yra vienas kompaktiškiausių dronų. Čia yra šitos kojelės antenos tuo pačiu. Jis užsilenkia ir dronas susiskleidžia labai kompaktiškai, jį telpa į delną. Ir viskas jį žinoma į dėkliuką ir pultelis taip pat kompaktiškai susipakuoja. Į droną kišasi mikro SD kortelė. Bet taip pat dronas turi ir savo vidinę atmintį 8 GB. Jeigu kartais pamirštum atminties kortelį įsidėti, tai dar nieko tokio, nes pas dronas dar turi atminties, tai todėl dar gali su juo paskraidyti ir dar kažką nufilmuoti. Turint omeny, kad tu šitą droną mokėjau prieš 1,5 metų 1000 eurų, žinoma, ta 1000 eurų įėjo taip pat ir 3 baterijos, dar ten visokiausių priedų, bet kiek žiūrėjau kainas ir šiai dienai šitas dronas dar laiko gan gerą kainą,
ta prasme, nemažą kainą, apie 800 eurų, tai gan prabangus žaisliukas ir visiems sakau, jeigu jūs ketinat tiesiog pasižaisti su to dronu, tai tada nelabai apsimoka jo pirkti, nes tiesiog prabanga. Ir daug kas klausinėja, kokias funkcijas naudoju skraidant, nes yra ir drono appsas, per kurį tu žinoma ir valdai visas funkcijas. Yra net, pavyzdžiui, čia iškart matosi, kad yra oro uostas. Ir pavyzdžiui, aš jeigu esu oro uosto zonoje, man net appsas neleistų pakelti drono. Tai protingas žaisliukas yra. Ir pavyzdžiui, tas visas funkcijas skraidimo, nes turi ir sekimo funkciją ir panašiai, aš dažniausiai nenaudoju. Sekimo funkciją kartais naudoju. Esate matę turbūt iš mano vlogų, bet bendrai paėmus. Visą laiką aš sakau tiems, kad nu, drono skraidimas, tai principe kaip su mašinom teisėm. Tu kai tik įsilaikai teisės, tai dar grybą pjauni ir panašiai. Važinėjai su tokiais trukčiajimais, nestabiliai, bet su laiku išmoksti sklandžiai ir gražiai važiuoti. Tai labai panašus principas yra su dronu, kad pradžiai dar sunkiai, bet po truputį įsivažiuoji ir jau tu jauti pilnai savo rankose ir kaip su juo reikia skraidyti ir kada skraidyti ir kokius kampus užgaudyti, kad gautųsi gražus kadrai.